Sveiki. Šiandien 15 minučių bandysime jūsų šildyti pasakojimais apie geras knygas, vaikų skaitymą ir šiltais prisiminimais apie žmonės, kurių šalia jau nebėra, bet jų gyvenimas vertas būti įamžintas knygų puslapiuose. Naujienas pradėsime nuo svarbiausio praėjusios savaitės literatūrinio įvykio – Nobelio literatūros premijos. Švedijos karališkojų mokslo akademija šių metų Nobelio literatūros premiją skyrė šiuolaikinių apsakymų meistrį kanadiečių rašytojai Alisai Munro už apsakymus, kuriuose skleidžiamas žmogaus būklės trapumas. Rašytoja meistriškai aprašo savo unikalų pasaulį, kuris susijęs su autoriai gerai pažįstama Kanada, Ontarijo apylinkėmis. Simboliška, kad tik šių metų vasarą 82 metų kūrėja paskelbė daugiau nebekursinti. Alisos Munro apsakymų veiksmas dažnai vyksta mažuose miesteliuose, kur kova už socialiai priimtiną egzistavimą paaštrina santykius ir sukelia moralinių konfliktų. Problemų kyla dėl kartų skirtumų ir nesuderinamų gyvenimo tikslų. Rašytojai įdomus maži žmonės didelėmis širdimis. Kanadietė kūrėja tapo 13-ąją moterimi, laimėjusi Nobelio literatūros premiją per visą šios premijos istoriją nuo 1901-ųjų. Šiemet iš viso buvo 195 kandidatai šiai literatūriniai premijai gauti. Alisa Munro taip pat yra pirmoji kanadietė, kuriai atiteko šis garbingas apdovanojimas. Oficialiai premija rašytojai bus įteikta gruodį. Labai gaila, bet iki šiol nei vienas šios rašytojos kūrinys nėra išverstas į lietuvių kalbą. Tikimės, kad po tokio įvertinimo jau greitai galėsime pasinerti į Munro kūrybą ir įvertinti rašytojos plunksnos meistriškumą. Lietuvos laisvosios rinkos institutas išleido knygą Rinkos tvarka ir verslus kūrybiškumas, kurioje ir ekonomistas, ir specialaus išsilavinimo neturintis žmogus ras naudingų įžvalgų. Plačiau apie knygą kalbamės su Žilvinu Šilėnu. Knyga yra vertimas Huarto de Soto, knyga vadinasi Austrų ekonomikos mokykla. Ji turėtų patikti tiems, kas jau domisi ekonomika ir gali atskirti tarp skirtingų ekonomikos krypčių. Ir lygiai taip pat bus įdomi tiems, kas ekonomika nesidomi, bet labai geras įvadas į tai, kaip galima galvoti apie ekonomiką ir kokios vėlgi ten tos kryptis yra. Ir ką vartotojas ar ką skaitytojas ten ras, kur manau, kur neranda kitose knygose, tai būtent patiktas ir kitas požiūris į ekonomiką, kitas alternatyvus požiūris į ekonomiką, kuris vėlgi remiasi ne kažkokia popkultūra ar popkultūros pastebėjimais, o visa gilia išmastyta minties mokykla. Vėlgi ir paprastas pavyzdys būtų, vėlgi tiek mes esam įpratę apie ekonomiką mąstyti, kad žmogus visada skaičiuoja, yra toks vaikščiantis robotas, kur viskas skaičiuoja ir lygina, ir vėlgi iš tikrųjų taip nėra. Būtent yra kitų ekonomikos mokyklų ir sako, kad žmogus yra toks kaip ir visi, jis yra klystantis, jis darantis klaidas, verslininkai investuoja ir kartais investuoja ne ten, kartais jie patiria nuostolius ir nieko neįprasto tame nėra. Tai jeigu sakyčiau, Austro ekonomikos mokykla tai yra na, žmogiška ekonomikos mokykla arba ekonomikos mokykla, kurios centre yra žmogus. Jei iš tikrųjų visą jos mintį būtų galima sukišti vieną sakinį, kad žmogus pats geriausiai žino, ko jam reikia. Tie, kas turi, tarkim, ekonominį išsilavinimą, tiems bus įdomu pačiupinėti skirtumus tarp skirtingų srovių mąstymo. Tiems, kas aukšto ekonominį išsilavinimą neturi, tai yra puikus įvadas į mąstymą kaip ekonomistas. Nes vėlgi, ekonomistas ar ekonomika, tai nėra kažkokia siaura mokslo šaka. Kiekvienas mes gyvenime esame mini ekonomistas, kuomet einame į parduotuvę. Ir mes patys puikiai turime tų žinių, ar ne? Ir tai yra puikus įvadas. Ir dar vienas, manyčiau, nuostabus šitos knygos elementas, tai yra vėlgi atskleidžia, ką veikia pasaulyje verslininkai. Vėlgi, kad verslininkas pelnas nuostolis, tai yra arba verslą lyginti su pelno nuostoliu, tai tas pats, kas sakyti, kad krepšinėje svarbiausia yra rezultatas, ignoruojant visą kito buvusį žaidimą, visą kito buvusį procesą. Lygiai taip pat ir čia. Čia yra parodoma, kad na, verslininkai kuria, yra irgi tokie pat kūrėjai, kaip tai menininkai, dailininkai ar kompozitoriai, ir kad joks verslas be kūrybos neišsiverčia. Tai vėlgi, sakyčiau, verslininko tą paveikslą pateikia tokį realistiškesnį, žmogiškesnį, toks, koks yra iš tikrųjų. Smalsus vaikai praėjusį savaitgalį rinkosi į Pegasą. Juk atėjo laikas parodyti kruopščiai užaugintus knygų medžius. Kiekvienas lapas liudijo smagiai praleistą laiką ir sukauptą neįkainojamą patirtį. 120 tūkstančių perskaitytų knygų, 9 tūkstančiai knygų medžių, išmargintų perskaitytų knygų pavadinimais, besišypsantis smalsių vaikų veidai.
Taip trumpai būtų galima apibūdinti finalinę akcijos augus skaitydamas renginį. Visą vasarą šalies vaikai buvo kviečiami skaityti kuo daugiau knygų, klijuoti lapelius su jų pavadinimais ant simbolinių knygų medžių ir taip juos auginti. Finalinio renginio metu paskelbti ir apdovanoti 12 daugiausiai vasarą skaičiusių ir didžiausius knygų medžius išauginusių vaikų. Pirmąją vietą šiuose apdovanojimuose laimėjęs 7-metis Domas iš Panevėžio sakė, kad skaityti išmoko sulaukęs vos 3 metų. Šiais metais išdalinome 80 tūkstančių plakatų. Iš tikrųjų turėjome praplėsti dalinimo kanalus, dalinome ne tik knygynuose, bet ir mokyklose ir bibliotekose. Sugražinti buvo daugiau negu 9 tūkstančiai knygų medžių. Ši skaitimo skatinimo akcija vyksta jau 2 metus iš eilės ir kasmet dalyvių bei perskaitytų knygų skaičius vis didėja. Šiemet, kaip ir pernai, uoliausiai augo skaitydami 8-9 metų vaikai. Jie atsiuntė maždaug pusę visų gražintų knygų medžių. Aš perskaičiau 140 knygų. Skaičiau vasarą ir pavasarį maždaug. Man labiausiai patiko knyga Nežiniukas Mėnulį. Dar rekomenduočiau paskaityti Nežiniukas keliauja į Mėnulį. Gal kada nors ir parašys kokią nors knygą. Tai nežinau kokią. Gal kokią nors fantastinę lempą vaikščia, pavyzdžiui, koks nors pavadinimas gali būti. Šiemet perskaičiau 150 knygų, tai 20 ar 30 knygų daugiau nei pernai, nes šiemet norėjau pasiekti savo rekordą, nes man tai yra paskutiniai metai, nes šiemet man neseniai sukako 17. Įdomiausios knygos išskirti negaliu, galiu išskirti nebent autorius, bet ir tai 3. Tai yra Judy Bigold, Tess Gerritsen ir Martinas Starkus, man labai patiko jo kelionių tokie gidai. Knygas verta skaityti todėl, kad jeigu perskaitai knygas, tai daugelio dalykų, nes mokytis nereikia mokykloje. Tai tarkim, tai reikia grįžti namo, gali net vadovėlio neatsiversti ir taip visus atsakymus, žinai, parašai. Puiku, ir kontrolinių labai stipriai mokytis nereikia, iš bendro išprusimo parašai. Šiais metais vaikų, mokytojų ir tėvų pastangomis mes dar vienu žingsniu priartėjome prie ambicingos vizijos – tapti daugiausiai skaitančią šalimi Europoje. Taigi tie, kurie šiemet nespėjo užauginti savo medžio, gali kitais metais prisidėti prie viso knygų miško atsiradimo. Ši akcija tapo gražia tradicija ir jeigu jau šiemet tų knygų medžių tiek išdalinome, tai turbūt negalėtume kitais metais jų nedalinti, nes akivaizdu, kad vaikams šitos priemonės reikia, jinai turbūt skaitimą paverčia smagesnių, malonesnių užsiėmimų ir mes netgi žinome, kad net mokytojai yra mokyklose labai įsitraukę į šią akciją ir pateikdami vaikams privalomas literatūros sąrašą, išleisdami vaikus atostogų, jau mokytojai kaip papildoma priemonė duoda augų skaitydamas akcijos knygų metį. Tai čia iš tikrųjų bus labai džiuginantis pasiekimas. PRST, kad nereikėtų valgyti barščių. Ir kokios raidelės liko? PZŽ. ABCLE, BCDLE, CCDLE, PRSTU. Renato Šerelytės rekomenduojama knyga turėtų sudominti visus detektyvų mėgėjus. Kartu leiskimės į nusikaltimų pėdsakų paieškas. Rekomenduočiau perskaityti klasikinę knygą. Klasikinę, bet tikrai nenubodžią, tikrai parašyta puikaus autorius su britišku humoru, su puikiu stiliumi. Tai Gilberto Kito Čestertono tėvas Braunas. Tai yra detektyvinė apsakymė. Nuostabus stilius, netradicinis detektyvas, seklys netradicinis ir netradicinis nusikaltimo ir atpildo taip pat traktavimas. Bronislovo Lubio gyvenimo istorija – tai tarsi knyga, kurioje mokoma žmogiškųjų vertybių, doros, išminties, stiprybės. Dar geriau prieš 2 metus anapus išėjusi verslininką mes galime pažinti iš profesoriaus Stasio Vaitiekūno knygos. Kino iniciatyva ir kodėl nuspręsta parašyti ir išleisti knygą apie daktarą Bronislovą Lubį? Kaip rinkote informaciją ir faktus?
Na, manau, kad iniciatyvą parodė pats Bronislovas Lubys, kada jis norėjo parašyti apie visus 18 metų vasario 16 akto signatarus žemaičius. Jis labai mylėjo Žemaitiją ir jam tas klausimas buvo toks labai aktualus. Tai buvo man labai malonu ir mes spėjom parašyti dvi knygas. Taip galvojom, kad ateis laikas, kai galbūt pabaigsim apie 18 metų signatarus ir perėsim prie 11, atsiprašau, prie kovo 11 akto signatarų. Na, bet atsitiko taip netikėtai ir tada aš pradėjau galvoti, kad būtų labai gražu knyga apie jį patį Bronislovą Lubį. Ir šitą iniciatyvą gražiai palaikė jo žmona ponė Lidija Lubienė ir ta knyga taip atsirado. Ir šties Bronislovas Lubys labai įvairialypė asmenybė ir pasižymėjęs daugybėje tiek politikoje, tiek visuomenėje, tiek, kaip sakėt, kultūroje. Kaip visą tai pavyko sutalpinti vieną knygą? Na, aš nepasakyčiau, kad man pavyko. Aš galvoju, kad čia dar turėtų būti tesinys bent trys knygos. Aš stengiausi tik taip pabrėžti pagrindinius dalykus ir ne tiek jo veiklą, kiek jį toj veikloj parodyti, tas aplinkybės. Nes mes daug ką pamiršę esam, aš pats jo bendramžis praktiškai, aš kai skaičiau, aš atsiminiau, kokia buvo gražita mūsų istorija, koks jo kelias vedė atgimimą, kai Vilnių šalo, ir aš pats atsiminu, pareini iš paskaitų arba studentai paskaitose sėdi su šalia, ir staiga Lubio iniciatyvais, tada buvo ministras pirmininkas, buvo rastas kelias, kaip įvežti kūrą į Lietuvą, kada Rusija blokavo. Tai va tas rūpestis visur, kai reikėdavo padėti, visur padėjo, bet niekada nerėmė mis rinkimų, niekada jo nematysit blizgančiose žurnalų viršeliuose ir panašiai. Mokėjo labai atrinkti. Ir didžiai labdaros dalį skyrė iš tikrųjų Lietuvos istorijai, ar tai būtų knygos, ar paminklai, ar dokumentiniai kino filmai. Jeigu pažiūrėsim vien, pavyzdžiui, Palangoj, Jonui Basanavičiui paminklas, kurį visi žino. Bet retai kas perskaito kitoje postamento pusėje, kur užrašyta, pastatyta asmeninėmis Lubio lėšomis. Kiek šiandien tokių verslininkų yra? Aš sakyčiau, plačiašakis Žemaitijos ąžuolas. Ir kuo aukščiau lipi, ir nebežinai, kurią šaką lipti, kur ten rasi ką nors įdomesnio. Nes į kurią įlipsi šaką, ten visada kažką rasi. Kokie buvo daktaro pono Lubio vertybės pagrindinės? Vertybė, jis sakė, kad vertybės atsinešė iš šeimos, tai vertybė yra darbas. Ir jeigu žmonės dirbs, tai Lietuva bus graži. Tai buvo jo toks, sakyčiau, moto gyvenime. Ir jis iš tikrųjų dirbo, jis poilsio, aš nežinau, ar kada nors turėjo. Jis praktiškai jo neturėjo, net važiuodamas, sakykime, savaitgaliui pailsėti kur nors į Druskininkus ar kur nors kitur. Jis vežiodavo tokį, visose nuotraukose labai įdomu, tokį žalią portfeliuką, paprastą Achemos portfeliuką. Žalia. Tai ten būdavo dokumentai, kuriuos jis skaitydavo, pasibraukydavo, parašydavo, kurdavo matyti kažkokias vizijas ir taip toliau. Ir jis visą laiką kalbėjo, kad žmogus turi turėti idėją, viziją ir ją stengtis įgyvendinti. Idėja arba vizija be įgyvendinimo ji nieko neduoda. Nors kita vertus, kada jo paklausdavo ir aš ir kiti, koks jums vardas brangiausias, juk jis buvo ir Seimo signataras nepriklausomybės ir ministrų tarybos pirmininkas ir vicepirmininkas, tai jo atsakymas būdavo visada labai aiškus – signataras. Nes šito parašu jis pradėjo kurti tą Lietuvą, kokios norėjo. O tokios Lietuvos norėjo jis labai senai. Visuomenė domino jo asmeninis gyvenimas, apie kurį jis pats mažai šnekėjo ar knygoje, ir rasime tokių faktų. Taip, rasit šiek tiek dėl to, kad ponia Lubienė labai nuoširdžiai papasakojo apie tos dalykus. Papasakojo, aš pats prašiau, kad nebūtų bereikalingų insinuacijų, kad išgirsti iš pirmų lūpų, koks tas gyvenimas buvo. Ir Lubys mylėjo iš tikrųjų ir pirmąją dukrą, kurią užaugino, kada įsiskyrė su pirmąją žmona, tai dukra pasiliko pas jį, paprastai išeina su mama, ar ne? Dukra Viktorija pasiliko pas tėvą ir jis ją augino, kol jį baigė mokyklą, paskui įstojo į studijas, studijuoti, bet mylėjo iš tikrųjų visą gyvenimą ir savo dukra Viktorija iš pirmosios žmonos ir
atsiprašau, Jūratė iš pirmosios žmonos ir Viktorija iš antrosios žmonos, kurias labai gerbė, o žmona jam buvo, na, sakykime, tokia Madona, apie kurią jis kalbėjo tik labai gražiai. Ir čia verta irgi pasimokyti. Knygą išpirko iš tiesą akimirksnių. Kaip manote, kodėl? Tai praktiškai išpirko pirmą savaitę. Na, aš manau, kad iš tikrųjų domina, nors yra gali ir prieštaringų nuomonių, bet domina dėl to, kad tai žmogus, kuris, na, paliko gilų pėdsaką ir sakykime, darė, nebūdamas jau politiku, bet jis darė ekonominę politiką. Ir mokėjo kalbėti su visais žmonėms, buvo geras diplomatas, niek prieš nieką nėjo nei prieš vieną valstybę, jis tengėsi su visomis kaimyninėmis valstybėmis surasti tokius gerus santykius, ekonominius ir politinius, kurie padėtų Lietuvai. Šiandien pristatome skandinaviškų knygų top 5, kurį mums parengė Justė. Knygas mėgstanti ne tik skaityti, bet ir apžvelgti savo tinklaraštyje Imbieras ir citrina. Penktoje vietoje Jo Nesbo knyga Gelbėtojas. Mėgstantiems įtampą ir detektyvinius romanus būtina susipažinti su šiuo norvegų rašytoju. Šioje knygoje policijos inspektoriaus Haro Hulės laukia tikras iššūkis ir sunki užduotis gaudant nusikaltelį. Profesionalų žudiką vidury miesto aikštės nušovusi gelbėjimo armijos savanori. Žudikui pasprukti iš Norvegijos sutrukdo oro sąlygos, taigi jis lieka ir sužino, kad nužudė ne tą asmenį, kurį buvo pasamdytas nušauti. Užduotis tęsiama. Žudikas gaudo savo auką, o garsusis inspektorius Haris Hulė seka karštais nusikaltimo pėdsakais. Ketvirtoje vietoje Jo Steingarder knyga Kortų paslaptis. Ši knyga nepaliks abejingo nei jauno, nei seno. Kiekvienas ras atsakymą į rūpimą klausimą. Nes, kaip ir kitoje šio autoriaus knygoje Sofijos pasaulis, čia gausu filosofijos, retorinių klausimų ir labai teisingų atsakymų. Tai miela, paslaptinga ir užburianti istorija apie berniuką Hansą Tomą ir jo tėtušį. Kartu jie leidžiasi ieškoti mamos, kuri vieną dieną tiesiog negrįžo namo. Kelionė ilga, bet nenuobodi. Viename kalnų kaimelyje berniukas gauna dovaną – stebuklingą knygutę, kurioje aprašoma neįtikėtina kortų paslaptis. Ši paslaptis lydi visą kelią, o jo pabaigoje Hansas Tomas ir jo tėtušis randa ne tik mamą, bet ir patį save, savo praeitį ir ateitį. Trečioje vietoje Karin Alftengen kūrinys Išdavystė. Knygos pavadinimas kalba pas už save. Neištikimas vyras, įskaudinta žmona, meilužė sužlugdymo planas. Tačiau šį planą sujaukia dar vienas asmuo ir istorija įgauna detektyvinį atspalvį. Šeima pradeda byrėti, nors regis santoka dar buvo galima išgelbėti. Autorė įtaigiai ir meistriškai nupiešė gyvenimišką situaciją, atskleidžia sutuoktinių psichologiją išdavystės akivaizdoje. Nuo įtemptų gyvenimiškų situacijų niekur nepabėgsime. Antroje vietoje Arto Pasilina knyga Kaukiantis malūnininkas. Ramiame Suomijos kaimelyje apsigyvena nagingas ir darbštus malūnininkas. Viskas lyg ir turėtų klostytis gerai, tačiau kyla tikra sumaištis. Nauja kurys naktimis stūgauja vilko balsu ir nevengia iškrėsti pokštų vietos gyventojams. Prasideda keistuolio medžioklė. Autorius puikiai skleidžia žmonių charakterius, ydas ir pranašumus. Ironiškai, tačiau labai taikliai nupasakoja tiesą apie žmonių tarpusavio santykius ir požiūrį į kitokius žmones. Pirmoje vietoje Pero Olavo Enkvisto knyga Kapitono Nemo biblioteka. Joje pasakojama istorija be galo skaudi, bet kartu ir neapsakomai graži. Autorius iš lėto labai jautriai ir tikroviškai atskleidžia dviejų šeimų tragediją. Vaikų sukeitimą gimdymo namuose ir jų sugražinimą tikriesiems tėvams. Pasakotojas vienas iš sukeistųjų vaikų. Jo praeitis kupina kančios, neįsipildžiusių vilčių ir troškimų. Padaryta klaida, kurios nebeįmanoma ištaisyti. Dėkojame Justei už knygų rekomendacijas. Tikimės, kad suradote knygą, su kuria norėsite praleisti rudens vakarą. Na, o jeigu ne, užsukite į tinklaraštį Imbieras ir citrina ir tikrai susirasite malonų vakaro palydovą. Šiandien kviečiame laimėti Renato Šerelytės knygą Vardas tamsoje su autorės linkėjimu. Klausimą šį kartą užduos pati rašytoja. Klausomės, o jūsų atsakymų laukiame mūsų laidos Facebook paskyroje. Klausimas skaitytojui.
kodėl romano vardas Tamsoje? Pagrindinės personažės katės vardas yra Ing Yang. Mums lapų čiažėjimas – gražiausia rudens muzika. Jeigu jums taip pat, vadinasi, susitiksime kitą antradienį.